Brangus draugai, kolegos, bendradarbiai, bendražygiai, bendraminčiai ir visi pažįstami, noriu pasveikinti jūs su Kalėdomis. Paskaitysiu švento rašto vietą. Pats viešpats duos jums ženklą, štai mergelė taps nėščia, pagimdys sūnų ir pavadins jį Emanueliu. Emanueliu tai reiškia Dievas su mumis. Pirmiausia, tai kad Dievas yra su mumis. Antras dalykas, kad tas Dievas tapo žmogumi, tapo vienu iš mūsų, jisai gimė šitą žemę, gyveno, tarnavo, buvo paukotas, mirė ant kryžiaus ir prisikėlė, kad mes gyventume su juo ir per jį. Ir trečias labai svarbus dalykas, kad jis nuolat pasilieka su mumis. Taigi Dievas su mumis. Brangieji, noriu palinkėti, kad šios Kalėdos būtų ypatingos tuo, kad rastumėte Dievą, apsireiškusi per Jėzų Kristų, ir kad pasiliktumėte jame, ir kad jis pasiliktų jumise. Tebūnie jisai gyvena jumise šį vakarą, kai sėsitės prie kūčių stalo. Rytojaus rytą, kai jūs ateisite į bažnyčias garbinti Dievo. Ir te pasilieka kasdienėme gyvenime, kai dirbame, būname, tarpstame ir veikiame tai, kas viešpaties numatyta mūsų gyvenimuose. Tebūna jums didelis džiaugsmas jūsų gyvenime. Te aplanko jus, jūsų šeimas, bendruomenės, miestus, kaimus, Lietuvą ir visą pasaulį, nes sūnus mums duotas. Emanuelis, Dievas su mumis. Būkite pasveikinti su Kalėdomis.